Norime pristatyti daugumą ilgai lauktą Minecraft serverį mclg.lt. Prieš daug metų pasaulyje tvyrojo tvarka ir ramybė. Kiekvienas žmogus padėdavo vienas kitam laimėje ir nelaimėje. Dalinosi įrankiais, maistu ir ginklais. Padėdavo vienas kitam statyti pastatus, ginti gyvulius. Ėjo draugiškai žvejot, bei medžioti. Net ir kasinėtis ir ieškoti emeraldų keliaudavo kartu. Bet po to kažkas nutiko. Iš po žemių pradėjo lįsti monstrai. Zombiai. Vorai. Skeletai. Pilis buvo visiškai sunaikinta. Gyventojai išsigandę bėgo giliai į mišką slėptis nuo blogio. Gyventojų laimei tarp jų buvo 2 broliai. Geraširdžiai. Stiprus. Bei ypatingai narsus. Vienas jų buvo karys, jis mokėjo ypač gerai valdyti kardus ir kalavijus. Antrasis brolis – lankininkas, kuris puikiai gebėjo valdyti lanką. Matydami kaimelio žmonių baimę, jiedu nusprendė išmokyti kitus gyventojus savo sugebėjimų. Grįžti į sugriuvusią pilį ir išžudyti visus monstrus. Po 2 metų kovos jie atsikovojo savo žemes ir iš pilies griuvėsių pastatė gražų kaimą. Visą kaimą saugojo lankininkai bei kariai. Deja, po žeme vis dar slėpėsi kažkas nežemiško. Ar esi pasirengęs prisijungti prie mūsų, susirasti draugų, padėti ginti kaimelį nuo priešų? Jei taip, mes laukiame jūsų. Serveryje galėsi tapti lankininku ar kariu, kiekvienas jų turi skirtingus sugebėjimus.
Ekonomika. Puiki proga parodyti, kas Minecraft pasaulyje geriausiai sugeba uždarbiauti. Sukurk savo verslą vienas ar su draugais ir tap turtingiausiu. Kalavijų, šarvų, kirvių, lankų bei kitų įrankių įvairovė nenupasakojama, nuo silpniausių iki galingiausių. Tokių monstrų, kurias sutiksite urvuose, esančiuose po kaimeliu, dar nesate sutikę. Galingi, turintys burtų, trykštantys žudyti bei ištrūkti į laisvę. Jei bijai, geriau nelįsk į urvus. Prisijungę prie mūsų nerasite laiko, kada nuobodžiauti. Kovok už save ir už draugus. Nugalėk stipriausius priešus kartu su draugais. Augink ir parduok, tap turtingiausiu. Statyk, rink resursus. Pasigamink stipriausią ginkluotę. Kelk savo lypį ir tapk nenugalimu. Laukiame jūsų pagarbiai. lslg.lt kolektyvas.